Aklas pasimatymas. Tęsiame laidą Aklas pasimatymas, su jumis aš Andžejus Ravanas ir atėjo metas reporterio rubrikai. Praeitą savaitgalį Vilniuje įvyko tarptautinis aklųjų stalo teniso showdowno turnyras Auksinė raketė 2021. Plačiau apie jį mums pasakoja sporto klubo Vėjas prezidentas. Aš esu Linas Barsys, šiaip dirbu Lietuvos aklųjų ugdymo centre kūno kultūros arba dabar, kaip pasakyti, fizinio ugdymo mokytoju. Na ir vadovauju Vilniaus miesto sutrikusios regos vaikų ir jaunimo sporto klubui Vėjas. Na, mes organizuojame įvairius sporto renginius. Vienas tarp jų yra ir tarptautinis showdowno turnyras. Pirmą kartą mes organizavome 2019 metais. Jį pavadinome Auksinė raketė 2019. Jam gavome finansavimą iš Lietuvos sporto rėmimo fondo. Antras turnyras turėjo įvykti 2020 metais, tačiau dėl pandemijos jisai buvo nukeltas būtent į šiuos metus. Tai buvo sportininkai iš šešių valstybių – Rusijos, Suomijos, Čekijos, Latvijos, Estijos ir Lietuvos sportininkai. Na, mūsų galbūt tas turnyras išskirtinis tuo, kad mes labai kreipiame dėmesį į jaunimą ir norėtume vystyti toliau tą sporto šaką, pritraukiant sportininkus iš užsienio, būtent jaunuosius. Todėl esame suskirstę į tam tikras amžiaus grupes turnyre. Tai pavyzdžiui, vaikai galėjo dalyvauti iki 15 metų, po to nuo 16 iki 21 metų jaunuoliai jau galėjo dalyvauti. Na ir aišku, kaip ir visuose pagrindiniuose tarptautiniuose turnyruose arba čempionatuose, tai vyrai ir moteris. Linas taip pat dalinasi pirminėmis turnyro organizavimo vizijomis bei varžybų ateities planais. Tai rašydami mes projektą apskritai norėjome supažindinti ir pradžioje galbūt buvo tokie tikslai, pirminiai uždaviniai, kad supažindinti Vilniaus miestą su tokia specifinė sporto šaka, būtent akliesiam pritaikyta, nes, sakykime, sveikieji nežino tokių sporto šakų, jie nežaidžia ir todėl šitos sporto šakos viešinant, pritraukiant žiūrovus, gali turėti didesnį pasisekimą ir visuomenė žinomumą. O kuomet visuomenė žinos, tai, sakykime, yra ir integruoti besimokančių žmonių ir vaikų su regėjimo negale, kurie išgirdę galėtų, sakykime, pradėti domėtis ir įsitraukti į šią sporto šaką. Na, o visi kiti dalykai toliau, aišku, vėl sportiniai, judėti, būti fiziškai aktyviems ir, aišku, rezultatų siekimas. Kiekvienas, kuris treniruojasi, nori išreikšti save ir išreikšti geriausiai ir už tai būti apdovanotais, tai, sakykime, ir iškovoti ar medalį ar kuo aukštesnė vieta. Tai be abejo, mes šitą tarptautinį turnyrą planuosime vykdyti ir kitais metais, jau esame numatę ir datas, tai būtų 2022 metais birželio 23-26 dienomis ir taipogi ir 24 metais panašiomis datomis esame numatę organizuoti šį turnyrą. Savo mintimis apie Auksinę raketę 2021 taip pat pasidalino turnyro čempionas lietuvis Mindaugas Dvilaitis. Šis turnyras nėra reitinginis, tačiau turi labai geras lanksčias sąlygas, piniginius prizus ir daug kitų privalumų, ko neturi reitinginiai turnyrai. Todėl mano galva šie turnyrai yra gera galimybė atsiskleisti tiek potencialiems naujiems žaidėjams, tiek nepatyrusiems jauniems teisėjams, tiek varžybų
organizatoriams. Tokie showdown turnyrai tarptautinėje arenoje yra itin svarbus visai showdown bendruomeniai. Kadangi showdown aklųjų stalo teniso sporto šaka dar yra labai jauna ir dėja nėra dar įtraukta į paralimpinių žaidynių programą. Dėl to tokių turnyrų gausa padeda viešinti šią puikią sporto šaką, kuri yra bene pati entuziastiškiausia, greičiausia, azartiškiausia sporto šaka iš visų esamų aklųjų bendruomenėje. Daugėjant tokių turnyrų, didinant jų viešumą, mes galime tikėtis, kad ši sporto šaka bus paralimpinių žaidynių programoje. Įspūdžiais apie turnyrą dalinasi čempionė moterų tarpe, pašnekovė iš Estijos, Tija Inos. My name is Tija Inos. I have playing showdown. Aš esu Tija Inos. Showdowną žaidžiu 9 metus. Sportuojame maždaug po 3 kartus per savaitę. Apie šią pergalę, pats turnyras organizuotas tikrai aukštų lygių ir visi turėjome puikų laiką. Aš myliu šitą žaidimą ir dėl to manau, kad svarbu rengti panašias varžybas. Mums tai ne tik sportas, tai socializacijos galimybė, susitinkant naujus žmones, pažįstant geriau neregių bendruomenę, užmezgant naujas draugystės. Taip įgyjame daugiau drąsos keliauti ir galime patys organizuoti turnyrus, nes užmezgame pažintis su kitais žaidėjais, kuriuos galime pasikviesti. Man tikrai liūdna, jog skiriama nepakankamai dėmesio populiarinant showdowną ar kitas neregių sporto šakas, tokias kaip golbolas ar aklųjų futbolas. Todėl žaidėjų gretos labai retos ir nepritraukiame reikiamo žiūrovų dėmesio. Man dėl to liūdna. Tikiuosi sulaukti dienos, kai šaudaunas taps viena iš paralimpinių žaidynių rungčių. Dėkojame pašnekovams už pokalbį, na, o mes kaip visada klausomės geros muzikos ir netrukus pratęsime laidą Aklas pasimatymas, tad likite su mumis.